apie 50, darom loteriją ir lieka tik tai 50. Bet ir visiems susirinkusiems žiūrovams tikrai jų galite aprūpti. Ar svarbu veikti? Malika, aš... Ne tik mes iškentėjom. Gerai, aš dabar kitą darimą. Reikalingos darimą. Vytautai, aš jūs galiu pristatyti. It's wonderful. Wonderful day, wonderful performance. I did everything wonderful, I think. And yeah, the sun is shining. It's everything wonderful. Šeis daugiai kažuolė! Jau pirmąją visų valdymo čempionato čempionas. Mums labiausia dabar gerai nuotaika. O dabar gerai? Šypsai. Metais vargu ir visi sutilsim čia. Netikėtai. Pirmas varžybos pas Ramūną. Ramūnas sakė, aš išvirsiu trečią tų vėžių ir švaistysiu. Gaudyt, dažnai gaudau, valgyt vaikui pirmą kartą.